Labadiena visiems krepšinio fanams, kviečiame jūs į dar vieną Bet Safe Challenge. Taip, Bičkauskis 6 iš 8 ir tik 28 tritaškius. Didžiulis, mega kontra Paulius Valinskas su Džordžia Gagičiumi, meta iš 3 taškų zonos ir Lietkabelis bent jau užtolina, kam keisti tai, kas veikia. Tikrai taip. O Kailas Vinalesas neriai baudos aikštelį ir išveda į priekį svečius. Dar vienas ryto snaiperis, dar vienas jo bandymas šiame pusfinalyje. Kapoja! Kailas Vinalesas tik tai 2 sekundės, dar vienas sunkus ir taiklus amerikiečio metimas. 12 nepaisant viso ryto gero pataikymo, Lietkabelis gali išsiveržti į priekį taiklus. Gyčio Masiulio metimas pirmajame kilinyje. Vinalesas vienas išlaikė komandos puolimą, surinkęs pusę taškų. Kaip radaras skanuoja aikštelę, Bičkauskis laisvas. Laisvas kaip... Tarnas Butkevičius atleidžia, šį kartą jis varžovas. Ir Gytis Masiulis su visa jėga išmuša kamuolį Dovis Bičkauskis. Fantastiška Bičkausko gynyba ir čia dabar jau puikiai atakos pabaiga. Arnas Butkevičius. Nugara ir pamato į baudos aikštelę kertantį. Gytį yra senį. Bičkauskis. Echodui ir Echodas mėgaujasi. Taškai. O liko Maldūnas su Andriu Galduku po krepšiu, bet Paulius Valinskas atakuoja veidų į krepšį. Jis su Echodu vienas prieš vieną prašo atsitraukti komandos draugų, meta iš toli ir pataiko. Įkyri Panajočio Kalaidzakio gynybą ir užsižaidžia. Ivanas Buva, graikas deda kamuolį iš viršaus. Ir mes galime... Gagičiui mestas kamuolys ir dabar jau nieko negalėjo padėti Ivanas Buva. Kelia Echodas nuo suolo. Žibėnas ir Dovis Bičkauskis. Drąsiai. Būtinė rezultatyvi panevežiečiams. Vinalesas iš toli. Netaiklus metimas. Masiulis ima kamuolį. Du taškai ir pražanga. Daugam netikėta, bet visa galva geresnė komanda nei Panevežio Lietkabelis šiame pusfinalyje. Galit palaikyti, kurią tik norit komandą, bet objektyviai žiūrint 3-0 ir tikrai labai efektingu ir efektyviu stiliumi. Rytas keliauja į finalą. O Panevežio komandai galima tik tai padėkoti už tai, ką jie šiandien pademonstravo.